dulkio dabar šitą visą marazmą, bet ir apie tą galimybių pasą, kuris, kaip jinai pasakė, jaučiuosi kaip skaitydama nekrologą. Visai, su kuo žmogus nu, personifikuoja? Žinai, lietuviai personifikuoti mėgsta gamtą, medžius, miškus. Šita personifikavo galimybę nu, iš žmonių atimti viską. Jie, jinai taip įsikip galimybių pasą, QR kodą. Ne, čia tas pats pavadinimas yra kažkoks marazmas, nes visų pirma jis nesuteikia jokių galimybių. Nu, taip, čia, taip. O priešingai riboja kitų piliečių žmogaus teisės elementarės. O su vienaragytos šitos reklamas, kur ačiū galimybių pasai. Ne, nemačiau. Tai yra tokių dar, yra paleista tokių. Nežiūriu sovietinės televizijos. Kaip meškiukai, kaip Tarybų sąjungoje, kada ten visi blokavo tą Maskvos olimpiadą ir ten paleido tą meškiuką tokį ant balionėlį. Jo, verkianti. Tai nesuprantu, jūs vienintelis kūdikis. Tarp kitko, jo, jinai vaikų neturi ir galimybių pasas, jai yra vienintelis vaikas. Ir bet jisai, čia tragedija. Čia yra tragedija, kai vaikai miršta, yra tragedija. Kada jie jį sugražins? Nes yra tiek ašarų, Šimonytė beveik į grabą su savo ten to kūdikiu gulė. Ten nu, rimtos, kaip sakoma, lomkės yra dėl man šito dalyko. Iš tikrųjų nėra suprantamas tas dalykas, kodėl valdžios, vyriausybės atstovai, nu, dauguma iš jų ir Dulkys, ir Šimonytė, ir ta pati Armonaitė, sako, galimybių pasas yra sustabdytas. Tai sustabdytas aš suprasčiau labai paprastai, sakykime. Toks geriausias pavyzdys, kuris man ateina į galvą, tai yra su mirties bausme. Tai vienu metu Lietuvoje buvo paskelbtas mirties bausmės moratoriumas. Tai iš tikrųjų jinai buvo sustabdyta. Įstatymuose jinai buvo, bet tiesiog buvo nuspręsta jos nevykdyti. Po to buvo pataisytas baudžiamasis kodeksas. Išbraukta tas dalykas ir jos nebeliko. Tai dabar ką, mes turim sakyti, kad maždaug Lietuvos Respublikoje mirties bausmė yra sustabdyta ar panaikinta? Nu, ne, visi sako, kad panaikinta, bet pagal tą logiką, kurią vartoja šitos įpatos šnekėdamos apie galimybių pasą, tai ten buvo atliktas lygiai toks pat veiksmas. Buvo vyriausybės nutarime surašyta, kad ten į parduotuvę gali ateiti žmonės atitinkantis tokius kriterijus. Tas viskas yra išbraukta. Viskas. Vyriausybės nutarime to nebėra. Ir dabar jie šneka apie sustabdymą. Tai matomai šneka nu, kažkokiu tikslu. Kokiu tikslu jie tą šneka? Tai va čia nu, mislė. Man yra mislė, aš nežinau. Gal mūsų žiūrovai žino, kodėl jie šneka ne kad panaikino, kad sustabdė. Nes realiai jį išbraukė. Išbraukė, taip. Išbraukė tam, kad nueiti ir dulkės. Na, sustabdymas tai būtų, aš dar labai atsiprašau, Rūta, kad nutrauksiu. Sustabdymas būtų parašyti labai paprastai, kad sakyti, tie vyriausybės punktai, kuriuose kalbama apie tą galimybių pasą kabutėse, jie nustoja galioti. Arba nustoja galioti tenai iki, nežinau, sekančių metų, dar sekančių metų. Ir tada būtų galima sakyti, kad tai yra sustabdymas. Dėl sakykime, vasario 16-osios, tai irgi toks, pasakykime, prasidėjo lengvas teroras. Nes aš irgi prieš laidą skaičiau portalus, ten įsijungiau tarp kitko vieną iš tų lojalių vyriausybėj kanalų, tai jau triubijama. Policija ruošiasi. Policija ruošia priemonės. Nu, tai vasario 16-osios valstybė, vasario 16-osios pagrindinio valstybės šventė, tai reikia ruošti. Man baisiausias vaizdas va šitoj pakasinų visoj ceremonijai buvo pramonininkų konfederacijos vadovas ponas Janulevičius. Atsistojo keturiom ir atnešė dantyse Šimonytei tapkę. Deja taip. Nes, deja, taip. Nu, ir pasakė, sako, nu, tūkstančius gyvybių tas tavo rachitinis vaikas išgelbėjo. Va, jo, ten jeigu jį ten verta pacituoti poną Janulevičių, nes čia žmogus, kuris gavo iš Kubiliaus vis tiek mes vertiname palankiai, nes kiekviena išsaugota gyvybė yra tas pats indėlis į Lietuvos ekonomiką, galimybė toliau kurti pridėtinę vertę. Ir ta prasme, aš taip įsivaizduoju, kad amžinatilsi pramonininkų konfederacijos prezidentas Bronislovas Lubys, kuris iš tikrųjų buvo figūra, ir kuris galėjo, kaip sakoma, pas kiekvienam premjerui pasakyti, ką jis apie jį galvoja,
Tai jis dabar, nu, atsiprašau, šitą žodį vartosi grebe kaip vijurkas po tokio žesto, nes kad pramoninkų konfederacijos prezidentas dirbtų nevykusios premjerės imidžmeikerių, nu, to dar nebuvo, bet dabar jau turim. O taip, Kubilius jam gamyklą pastatė iš europinių pinigų. Tai taip, čia, jis už dyką gavo. Čia, taip sakant, ten vat, geriausias palyginimas buvo taip, kaip sakoma, vienam žmogui buvo skirti europiniai pinigai ir plinam laukė jisai pradėjo statyti gamyklą ir pasistatė šitus europinius pinigus. O kitam žmogui, tai ponui Romualdui Visokavičiui, kuris irgi plinam laukė norėjo padaryti žuvininkystės verslą, buvo iškelta baudžiamoji byla. Taip. Prie tos pačios vyriausybės ar su šito pačių sąlygų. Ir prie apsimetančios... Nu, tai jisai čia ką, jisai nieko neturi, jisai plikam laukia norėjo kažką padaryti. Tas irgi nieko neturi, plikam laukia padarė. Bet jisai, dabar žiūrėk, kodėl jisai šitaip daro? Nes į tą tapkę reikia pridėti pinigų iš Šimonytės fondų. Gal Kubilius paprašė pagal seną pažintį. Ne, nes jo, ką jisai dabar gamina. Anksčiau jisai ten Baltic Optic Disk, nu viskas. Nuėjo tą technologiją, numirė ir jisai turėjo Janulevičiaus numirti. Dabargi jisai daro saulėtoje Lietuvoje jisai daro saulės baterijas. Dėl to čia visi pardavinėja, daro, subsidijuoja visos energijos visur ten, jeigu nusipirksi, tai jeigu išleisi 8000 šalyje, kur, nu tikrai, nu, kada jūs matėt saulę paskutinį kartą ir kiek tų dienų saulė tu būt. Aš taip važiuoju ir visur apsniktos to saulės baterijos. Bet čia yra Janulevičiaus biznis. Jisai iš saulės gamina energiją. Tai yra iš energija. Jisai, nu, o energija gauna iš kišenės igničių ir visų kitų. Tai ką, tam, kad funkcionuotų šitas, vat, tamsoje vykstantis saulės biznis, tai jam reikia Šimonytės, kad jinai iš savo fondulių atneštų jam pinigėlių, ir nes tie fondai dabargi pačiam stambiausiam verslui, Šimonytė, Valdas pasakoja su detalėm, kaip Šimonytė neša, turi fondulius, iš kurių nevaldo biudžetą, niekur Seimas nepatvirtinęs, jinai dalina, kaip ir Skvernelis, dalina vyriausybės protokoliniais nutarimais šitiems visiems Janulevičiams pinigus. Čia net ne vyriausybės, tie patys fondai dalina. Mes kada steigia, mes vienoje iš savo laidų šnekėjom apie tą investicinio kapitalo fondą ir dar vienas dabar man pavadinimas užkrito. Tai ten istorija yra dar bjauresnė. Tenai šitam fondui leista pasiskolinti su vyriausybės garantija iki 400 milijonų. Iki pusės milijardo grubiai šneka. Ir dalis jau yra pasiskolinta. Tai ta prasme, net ne vyriausybė kažkais tai protokoliniais sprendimais dalina, bet sukurta privati struktūra, kuri su vyriausybės garantija pasiskolina pinigus ir po to jos dalina. O gražinti reikia, jeigu neduok Dieve kažkas atsitiks, gražinti reikės mums visiems.